6 iš 10 atėjusių, jie eina tiesiai į panišką. Čia tikriausiai irgi labai priklauso nuo parduotuvės. Matom tendenciją tiek ir mes savo klientų, tiek ir globaliai, kad kuo pirkėjas, potencialus pirkėjas yra jaunesnis, tuo jis yra mažiau norintis dar kartą vesti. Jeigu jis neranda, jisai labai greitai išeina. Identifikavome, kad iš tikrųjų e-komercija yra kaip gana sunkus laikai ir kaip mes dar galim padėti, ne tik su paieška, bet kaip galėtume padėti papildomai. Šiuo metu mūsų toksai fokusas didžiausias ir rinkos bandymas lūpa reklamos, lūpa ads. Tai reiškia, kad distributoriai turės galimybę patys iškelti savo produktus ir sumokėti už to produktų iškelimą. Tai kaip yra Amazon ads, matom, kad jie uždirba daugiau negu iš savo e-komerciją šiuo metu ir tai yra papildomas pinigų šaltinis ir būdas papildomai uždirbti pinigus elektroniniai parduotuviai. Mūsų produktas ir buvo kurtas todėl, kad mes matėm, kad esantys rinkoje produktai, jie nėra tiek lankstus, kiek galėtų būti. Tai mes norėjome turėti galimybę visas įmanomas funkcijas arba variantus, ko mūsų klientas elektroninė parduotuvė nori, kad galėtume įspręsti. Kaip pavyzdys, kad aš noriu, kad savaitgalį iškeltų alkoholinius gėrimus. Tai kaip žodis elektroninė komercija optimizacija yra, kad šiuo išgyveno aukso amžių elektroninė komercija ir dabar kiekvienas tas euras, kuris yra investuotas, labai paskaičiuojama, kad jis atneštų tą grąžą. Laidos idėjinis partneris – advokatų profesinė bendrija Prevens. Naujos kartos – verslo advokatų kontora. Board Member Mentality. Sveiki Prevens podcasto klausytojai ir žiūrovai. Šiandieną pas mūsų svečiuose Lupa Search vadovė Rasa Šiškutė Bagdonienė. Kviečiu klausyti ir žiūrėti. Tas pats produktas, tai įdomu, kaip dabar šiai dienai jūs jį pristatot. Pristatom, kad mes esame paieškos produktas su daug su produktu. Ir kad iš tikrųjų mes esame, yra paieška ir už paieškos yra, mes sakom, esam produktas po kapotu. Tai jeigu mes ateiname elektroninę parduotuvę, matom paiešką, tai visą tai, kokius rezultatus gaunam, kaip filtruojam, kokius rezultatus gaunam rezultatų puslapyje, tai yra mūsų produktas. Ir jisai jį sunku turbūt pastebėti kaip tokį, nes tai yra tokia įprasta funkcija, ar ne, bet kuriame šope tu supranti kaip naudotybė. Taip, atrodo, kad čia yra tiesiog šopo dalis, ar ne, bet jeigu pabandytume susiaurinti, ar ne, ir kai jūs pamatėt pačią tą nišą, ar ne, kaip galbūt tai įvyko ir kada išgirdot, kad tai iš tikrųjų ir didžiulė rinka ir galima netgi atskirą produktą vystyti ir kaip visa tai užsikūrė. Buvo pandemija ir buvo lūžis e-komercijų, todėl kad e-komercijos bumas buvo labai didelis ir mes sakom, buvo stres testas e-komercijai. Ką tai reiškia, kad e-komercija gavo patį didžiausią kokį įmanomą stresą, kai buvo labai daug užsakymų, buvo labai daug klientų ateinančių ir vienas iš mūsų co-founderių, jisai dirbantis e-komercijoje daug metų ir jisai dirbantis tiesiog ir būdamas virdamas tame pandemijos sukūryje, pamatė, kad jeigu žiūrėti kaip į krepšį arba į maišą, tai paieška buvo tas produktas, kuris išriuplyšo ir kuris sukėlė daugiausia problemų. Taip pasiradome mes, kaip, sakom, pagirios arba pandemijos padarinys. Mhm. Iš viso, kas yra Lupa Search kaip produktas, tai mes sakom, kad esame produktų grupė, kas yra elektroninė parduotuvėje po paieškos langeliu. Tai kai mes ateiname elektroninę parduotuvę, paspaudžiam, kaip pavyzdys, šiuo metu labai aktualu yra kondicionieriai ir paspaudžiame kondicionieriai. Tai aš noriu gauti tikriausiai atėjęs į bendresnę parduotuvę ne plaukų kondicionierių, o kondicionierių, kuris atšaldo orą ir noriu gauti būtent tai, ko iešku, kaip ko labiausiai noriu. Tai mes esame tai, kas pateikia tuos rezultatus, kas pateikia jos teisingus, pasiūlo tuos, kuriuos jūs norite, bet to pačiu ir tuos, kuriuos elektroninė parduotuvė nori parodyti jums. Taip pat yra filtrai, kuriuos galime filtruoti, tai irgi yra mūsų produkto dalis. Ir taip kaip rezultatų puslapyje elektroninė parduotuvė išsirikiuoja produktai, irgi tai yra mūsų produkto rezultatas arba tai, ką mes būdami po paieškos kapotų, ką mes pateikėme vartotojui.
Ir labai didelė kliento patirties dalis, ar ne, man čia tiek, aš nesu labai patyręs e-komercijos dalyvis, bet va, tenka ir visiškai prieš mūsų va, įrašą teko nueiti vieną elektroninę parduotuvę, nesakysiu, bet manau, kad tikrai labai jam praverstų toks įrankis, aš galvočiau, nes paieškos turbūt sistemos sudalyvavimas mano ir tų lūkesčių negavimas, nors labai netgi buvau, manau, kad tikslus kaip vartotojas. Gavau tokį rezultatą, kuris labai stipriai nuvylė, nes įdomiausia, kad nu, dalinuosi tokio patirtim, kad pats produktas iš tikrųjų buvo elektroniniai parduotuviai, aš sugebėjau įvesti, manau, kad labai tikslų net ir modelio ir brendo pavadinimą, bet aš gavau pasiūlymą visai kitam brendui ir tas, kurio aš iškojau, buvo turbūt ten, nežinau, entajam puslapį ir panašiai turėjau, prieš ateinant čia turėjau labai labai prastą patirtį vienam dideliam iš tikrųjų šopą. Tai yra kasdienybė, jūsų matot kaip didelė problematika, ar rinka jau šiek tiek yra pažengusi? Taip, matom kaip problematika, dėl to mes ir esam čia, nes šita problema yra didelė. Gera paieška, nei tampa kritiškai svarbu, dėl kad vartotojas jisai kuo toliau, kaip nori tuo, kaip gauti greičiau, geriau ir didelė dalis vartotojų naudosi ne tiek ir lietuviškomis elektroninėmis parduotuvėmis, tiek ir užsienio elektroninėmis parduotuvėmis ir jie įpranta prie Amazono patirties, įpranta prie didelių elektroninių parduotuvių patirties ir nori turėti mažesnėse tokį patį paslaugų gavimą, kalbant apie paiešką. Taip, tai iš tikrųjų yra sudėtinga turėti gerą paiešką, tai užima daug laiko sukurti ir reikia įdėti daug pastangų ir nuolat tobulinti, naudoti naujas technologijas, kad ta paieška būtų gera. Yra realu, kad bus tokių klausančių būtent žmonių, kurie galbūt ar turi elektroninę parduotuvę, ar planuoja ją turėti. Vis tik tai yra įdomu, kiek įmanoma praskleisti, nes tai gali būti konkurencinio pranašumo dalis, komercinė paslaptis, visa kita, bet kaip atrodo jūsų darbas su tuo nauju klientu, ar ne, kaip tą paieškos sistemą, ar ne, kaip įrankį jiem įdegėt, kiek galbūt pridedat individualizavimo. Nu, vat, kažkiek įdomu pamatyti tos virtuvės, kiek jos galima, aišku, praskleisti. Tai mūsų produktas ir buvo kurtas todėl, kad mes matėm, kad esantys rinkoje produktai, jie nėra tiek lankstus, kiek galėtų būti. Tai mes norėjome turėti galimybę visas įmanomas funkcijas arba variantus, ko mūsų klientas elektroninė parduotuvė nori, kad galėtume įspręsti. Kaip pavyzdys, kad aš noriu, kad savaitgalį iškeltų alkoholinius gėrimus. Kaip visiškai toks pavyzdys, bet yra realus pavyzdys, kad būtent tomis dienomis mes turėtume galimybę iškelti tam tikrus produktus. Tai šiaip, kalbant su klientais, tai ką mes girdim vis dažniau ir ką matome rinkoje, tai žodis optimizacija. Tai kaip žodis elektroninė komercija optimizacija yra, kad šiuo išgyveno aukso amžių elektroninė komercija ir dabar kiekvienas tas euras, kuris yra investuotas, labai paskaičiuojama, kad jis atneštų tą gražą. IT paslaugos yra brangios, e-komercija jos yra kritiškai svarbios, yra labai daug dalių, kur tas IT yra ir paieška yra vienas iš jų ir jeigu mes norime turėti gerą patirtį, ta paieška tikrai yra esminė.
Tai ką matom su mažesnėmis parduotuvėmis, kad dirba mažai žmonių iš visos elektroninė komercija, kas galėtų užsimti tą paiešką, nes didelės elektroninės parduotuvės jūs turi analitikus, kurios dirba kiekvieną dieną su paieškos duomenimis, analizuoja, žiūri, ko vartotojas nerado, ką būtų galima patobulinti, kokius produktus įdėti, kokius sinonimus įdėti, kaip kitai pervadinti produktus, kad ta paieška veiktų kuo geriau ir kad mes rastume. Tai kaip mes dirbam su klientu, mes 3 mėnesius įdiegus paiešką kiekvieną savaitę, kas dvi priklausomai nuo kliento, kaip nuo jo poreikių, nuo jo lūkesčių, kaip jisai nori, mes su juo dirbam nuolat ir teikiam pasiūlymus, kaip matome mes. Sakykim, mes suteikiam tokią standartinę paiešką, kaip matome mes, nes kiekvienai rinkos vertikaliai yra šiek tiek skirtinga, yra šiek tiek kitokie svoriai, sinkam svarbu parodyti, yra skirtingi funkcionalumai, skirtingi mūsų produktai, kuriuos galima pateikti, kad ta paieška būtų maksimaliai gera. Ką reiškia maksimaliai gera paieška ir kaip mes ją matuojam, tai kad būtų kuo aukštesnė paieškos konversija. Tai reiškia, kad žmogus atėjęs į elektroninę parduotuvę ir naršydamas paieškoje, kad jisai išeitų nusipirkęs produktą, kad jisai nebūtų tik tas, kuris panaršė ir išėjo, bet kad jisai atėjo, suvedė, jautėsi suprastas ir jisai išėjo nusipirkęs produktą. Tai mes dirbam nuolat kelis mėnesius ir kai matom, kad jau klientas sako, kad tikrai mano paieška veikia gerai, mes paleidžiam. Bet turim nemažai atvejų, kurie įdiegiam, sako, o čia kaip viskas fainai, viskas veikia ir iš tikrųjų tų pokalbių, kadangi tai yra labai greitas verslas, kaip minėjau, mažesnėse parduotuvėse dirba mažiau žmonių. Tai sako, mums viskas veikia, tai mes iš savo pusės kiek galim jau ir iš savo kompetencijų, ką matom ten, ar parašom, ar patys pakoreguojam pas juos ir pateikiam duomenis. Kur matom tą vertę esminę ir tokia, kur man tas darbas su klientais yra tokia mano darbo geriausia dalis, tai kai įdiegiam naujam klientui ir jeigu jisai neturi jokių duomenų apie savo ankstesnę paiešką, tas pirmas susitikimas, kai sakom, mes parodysime jūsų paieškos analitiką ir jie ateina į mūsų konsolę, kurie vyksta paieškos valdymas ir pamato, ko ieškojo, ko daugiausiai ieškojo, ko nerado, ant ko spaudė, ką nusipirko, kiek iš tos paieškos mato tą vertę sugeneruojančią, kiek yra skirtų konversijų. Tai iš tikro yra matoma iškart vertė, kurią tu suteiki klientui ir ką tu duodi klientui. Įdomu, nes mes kalbam ne tik apie tai, kad klientas nusipirktų, iš ties tada dar yra labai daug ar ne potencialo asortimentui plėsti turbūt, nes to vėlgi paieška, ar ne, tam tikro vartotojo yra ir tos prekės nebuvimas yra kartu ir galbūt atsakymas kaip plėsti asortimentą, ar ne, taip viena taip, iš tendencijos pridėtinių. Ir matomos tendencijos. Pavyzdžiui, šiais metais maudimukų buvo pradėta ieškoti jau vasario mėnesį. Jau Lietuvoje ieška maudimukų vasario mėnesį, tai jeigu elektroninė parduotuvė tos duomenys senka, jinai jau balandžio mėnesį jau tikrai kaip tą maudimuką turės įsidėjusi. Matom, kad angliškų knygų poreikis labai didelis. Iš karto angliškas knygas įsidedame, jeigu turim galimybę įsidėti. Jeigu kažkoks influenceris už influencino, labai matosi paieškoje ir jeigu tu to produkto neturi, bet galėtum turėti, tai tikriausiai irgi laikas susisgripti ir tą produktą pas save kuo greičiau įsidėti. Ok, tai reiškia, galima galbūt ir sekti ar ne trendus, pasižiūrėti, ką konkurentai ar ne daro panašiose produktų nišose ir tikrai tai pasijaus pačiam asortimento plėtrojo, čia toks. Taip, įdomu, arba pavyzdžiui, saulė šiemet labai anksti buvo, balandžio mėnesį ir sako, nu va visi lauko baldai ieško, lauko baldai pas mūsų planuoti yra gegužės gale, tai irgi yra didelė nauda iš tos analitikos. Aha, paieškos. Čia labai, labai įdomu ir man kitas automatiškai peršasi klausimas, uždėti akcentą ir galbūt kaip rinkos tos industrijos žinovai žinot, kiek yra svarbi tas paieškos laukelis ir galbūt yra duomenys apie tai, kad būtent dėl jo klientas net nepradeda apsipirkimo proceso, ar ne, kad galbūt tie, kurie kuria savo šopus arba galvoja apie juos, kiek svarbos ir fokuso ten dėti. Ir galbūt jau yra kažkokie tai skaičiai, kurie tikrai matoma iš vartotojų elgsenos, kad nuėjęs vartotojas pamatė, paiešką įvedė, apsisuko iš ją ir nebegrįžo. Skaičių yra labai įvairių, bet sakoma toks jūsų standartas, kad 6 iš 10 atėjusių, jie eina tiesiai į paiešką. Čia tikriausiai irgi labai priklauso nuo parduotuvės. Jeigu tai yra maža parduotuvė, vieno prekinio ženklo, turinti mažą katalogą, aš jau žinau, ko noriu, tai gali būti, kad aš ateisiu ir iš karto eisiu per kategorijas ir pirksiu. Bet jeigu tai yra tik šiek tiek didesnė parduotuvė, labai dažnai yra ta paieška pradedama nuo paieškos, neinant per katalogą. Ir matom tendenciją tiek ir mes savo klientų, tiek ir globaliai, kad
kuo pirkėjas, potencialus pirkėjas yra jaunesnis, tuo jis yra mažiau norintis dar kartą vesti, jeigu jis neranda, jis labai greitai išeina. Tai sakom, jie paieškos nelaužo, jie iš karto atėjo, nerado, ėjo kitur. Tai iš tikrųjų tą klientą, jeigu pas tave atėjo, tu srautą sugeneravai, kad jis pas tave ateitų, tai jį išlaikyti ir jam parodyti tai, ko jis nori, kad jis jaustųsi suprastas, tai yra vienas iš kertinių sėkmės elementų įvykdyti pirkimą. Šie dideli skaičiai, jeigu 6 iš 10 iš karto tiesa eina į paiešką, ar vėlgi klausiu, o kaip užsakovai jūsų, ar ne, tie šopų turėtojai, ar jie įvertina kūrimo procese vat, šitą elementą kaip didžiulę svarbą, ar vis tik tai mato labiau kaip tam tikros sistemos sukūrimą, mato didelį paveikslą ir kažkur tenai ir ne, yra elementas paieška, kur mes norim, ką turbūt kažkokio tai įskėpio ar ne konkretaus ir važiuojam, ar ne, koks tas iš supratimo, išsilavinimo lygis užsakovų lygiai. Čia, sakyčiau, yra vienas iš mūsų barjerų tokių, arba vienas iš iššūkių, su kuo mes susidurėme savo plėtroje, tai, kad turime šį labai žemą informacijos lygį apie savo vidinės paieškas. Tai, jeigu turime susitikimus su potencialiais klientais, mūsų pirmieji klausimai yra, kaip jūs matote savo paiešką, kiek vartotojų naudojasi paiešką, ar jinai veikia, ar jinai neveikia, ar randa, ko reikia, ir labai dažnai atsakymą gauname nežinom, ar sakom, ką veda, ar jūs vedat, ar jūs tą statistiką kažkur fiksuojate. Ir iš mažesnių, tai tikriausiai toks dažniausias atsakymas, kad mes remiamės prielaidomis. Mes galvojam, kad yra taip. Ir su mūsų paieška galime pabandyti išmėginti, ar tai yra tik ir lieka prielaidomis, ar tai iš tikrųjų yra tai, kuo mes galime remtis. Ok, nes ta dar viena produkto vertė yra duomenis labai aiškiai, to, iš to, ką girdžiu, tai yra ne tik pats produktas, kuris leidžia optimizuoti, bet duomenų analizė kartais būna vertingesnė ir surenkami duomenis vertingesnė kartais kažkurio laikotarpiu negu pats produktas, tai irgi jaučiat kaip pridėtinę vertę. Taip, jaučiam ir grįžtant prie to, kad kas mes esam, irgi dažnai girdim, kad ai, tai jūs čia paieška, tai čia programuotai 100 valandų skirsim, pasidarysim ir nebesuksim galvos. Be šiuo paieška, tai ką mes gauti tą tekstinę paiešką, vadinam angliškai keyword paieška, tokia bazinė paieška, tai čia yra pagrindas, ką reikėtų jau turėti tikrai, bet tai yra tik viena labai maža sudedamoji dalis. Kitas dalykas tai yra filtrai, kad mes gautume gerus filtrus. Suvedę paiešką ir gautume dinaminius būtent tuos, kurie susiję su rezultato puslapiu. Irgi pats minėjo apie tai, kad atėjęs elektroninę parduotuvę, kai gavai rezultato puslapį, jei į trečią puslapį, kad rastum produktą. Tai statistiškai tik vienas iš 10 eina toliau. Tai tu buvai iš tų kantriųjų. Labai reikėjo, nes labai taip, reikėjo. Taip. Tai turi būti pirmam puslapį. Kitas dalykas, taip kaip yra išrikiuojami produktai, jie yra rikiuojami pagal tai, kaip nori pardavėjas juos rikiuoti. Irgi yra galimybė reikiuoti jos atingiamą. Tai yra kaip rasti balansą, kad parodyti tai, ko tu nori, bet to pačiu parduoti tai, ko tu nori. Ar su marža didžiausia produkto, ar su to simko sandėlį turi daugiausia, arba ką nori išsiparduoti, arba su kokiu tu tiekėjų turi susitarimą ir nori būtent jo prekinį ženklą iškelti viršų. Tai irgi yra daug galimybių čia. Tada turim rekomendacijų modulį, nes paieška, kaip ir pradėjom, turi labai daug po savimi informacijos, kurią renka. Tai sudėję tą informaciją, sudėję tai, kaip vartotojas elgiasi su paieška, paėmė pardavimų informaciją, mes jau galim pardavėjui pasiūlyti pirkėjų tai, ką jisai nori pirkti. Pavyzdys, jeigu aš įsidėjau į krepšelį kefyrą šaltibarščiam, tai tikriausiai aš norėsiu, kad rekomendacijos būtų man agurkai, krapai, bulvės. Ir jeigu aš vesiu kefyras ir po to vesiu agurkai, kad mane mes sumarinuotų agurkėlių kaip pirmos funkcijos. Taip pat su paieška susiję ir vaizdinė paieška, tai jeigu mes neturim produkto aprašymų, kas dabar toksai, skaičiau, naujas trendas yra, kad iš paveikslėlių be aprašymų galim nuskaityti tą informaciją. Tai jeigu aš turiu asortimente rūbus ir iešku, pavyzdžiui, man reikia suknelės Halloween'ui arba man reikia suknelės eiti į paplūdimį, tai lygiai taip pat tik tai iš paveikslėlių mes informaciją galim nuskaityti ir jau galime gauti tinkamus rezultatus iš krepšelio. Ok, čia labai labai įdomu, kai tu praskleidi tas detalės, toks atrodo atsiveria didžiulis galimybių langas tam pačiam, ar ne, net ir galbūt nelabai dideliam e-shopui ir pamatyti iš tikro, koks tas yra jo vartotojas, nueiti nuo prielaidų ir prieiti prie daugiau duomenų. Laidos idėjinis partneris – advokatų profesinė bendrija Prevens. Naujos kartos – verslo advokatų kontora. Board Member Mentality.
Jeigu kalbėtume apie produktą, galbūt, nežinau, specifiniuose sektoriuose matosi, kur tai dar geriau veikia, veiksmingiau, kur yra tikrai didelis poreikis ir iš to, ką girdžiu, tai man atrodo visuose sektoriuose atrastų jisai panaudojimo tam tikrą nišą, bet galbūt tie įrodo sektoriai, kad jie šiek tiek progresyviau gal į tai žiūri, kokia tendencija. Tai vizuali paieška yra tai, kas keičia iš vis paieškos rinką ir ta vizuali paieška, paieška iš paveikslėlių, jinai yra aktualiausia rūbams, baldams, interjero detalėms, dizaino elementams, tai čia labai matom didelį pokytį, kad anksčiau šitose srityse paieška būdavo naudojama pakankamai mažai, apie 10% vartotojų naudodavo. Dabar tai paieškai gerinti, jeigu paieška gerai, vartotojas pabando ir jisai mato, kad ta paieška veikia, jisai grįžta dar kartą, jisai ieško ir yra daug mažiau nulinių rezultatų. Tai vaizdinė paieška, jeigu išverčiant į visai paprastą kalbą, tai atrodytų, kaip vartotojas į paieškos langelį gali kelti norimą nuotrauką. Šiuo atveju tiesiog turim, kad aš į paieškos laukelį vedu, kaip vedu tekstinę informaciją, bet ta informacija nuskaitoma ir grąžinama iš paveikslėlių. Iš produkto paveikslėlio. Tai šitas sektorius, kur matom, kad labai stipriai kyla ir labai didelis susidomėjimas yra, o šiaip bendrai, jeigu tokia jau praktika iš mūsų, ką matom, tai knygose labai yra paieška stipriai naudojama ir maisto produktų. Maisto produktuose, knygose ir B2B sektorių. B2B sektorius tai iš viso yra tikriausiai kokie 80% yra naudojamasi paieška tiesi, nes yra ar vadybininkai veda, ar aš atėjęs jau noriu kuo greičiau gauti, kuo greičiau noriu gauti rezultatus. Irgi turėjom sutikimą čia su klientu nesenai ir sako, mes tiek investavome į produktų katalogą, į medžio viso ten braižymą, perbraižymą. Ir nulūžo mūsų katalogas. Ir niekas per visą dieną negrįžo dėl incidento, kad jūsų neveikia katalogas. Tai reiškia, kad jie atlieka viską su paieška ir visus produktus randa su paieška, nes jie turi labai aiškiai žino, ko nori ir jiem labai svarbu rasti. Kalbant apie pačią produkto versiją arba išdirbimą, kaip ta kelionė atrodė, ar ne, šiek tiek gražinu į tą mūsų klausimų pradžią, bet kaip atrodė pats vystymas ir kokie iššūkiai buvo? Tai atsiminkim pandemiją ir turim spręsti problemą. Tai pirmoji problema, kurią sprendžiam, buvo ta vadinama keywordų labai paprasta paieška, ką mes galim rasti įvedę žodį, randam ar produkto prašymę, ar pavadinime, kaip randame tą produktą. Tai pradėjome nuo šitos, atsirado pirmieji klientai, matėm, kad atsiliepimai geri, matėm, kad rezultatai geri ir ta paieška pradėjo vystytis labai greitai. Atsirado kontekstinė paieška, tai reiškia, kad aš atėjęs jau galiu įvesti man šaltą ir gauti, pavyzdžiui, rūbus šiltesnius arba įvesti, kad mano oda sausa, man reikia kremo ir man grįžta jau su rezultatais. Tada ta mūsų minėta vizuali paieška, irgi toks dalykas, kur matom, kad labai auga poreikis ir labai didelis susidomėjimas. Taip pat garso paieška, irgi kuri Lietuvoje dar tas trendas tik ateina, bet Amerikoje labai daug naudojamas yra. Personalizacijos dalykai, irgi viską su laiku mes tą produktų savo krepšelį dėjom ir tiek klausydami savo klientus, matydami poreikį, ko reikia jiems, kaip stengdamasi, kad ta paieška būtų maksimaliai lanksti jiems ir mūsų tolesniems klientams, identifikavome, kad iš tikrųjų e-komercija yra kaip gana sunkus laikai ir kaip mes dar galim padėti, ne tik su paieška, bet kaip galėtume padėti papildomai. Ir šiuo metu mūsų toksai fokusas didžiausias ir rinkos bandymas tai yra lūpa reklamos, lūpa ads. Tai reiškia, kad distributoriai turės galimybę patys iškelti savo produktus ir sumokėti už to produktų iškelimą. Tai sim, kaip yra Amazon ads, matom, kad yra labai didelis. Jie uždirba daugiau negu iš savo komercijos šiuo metu ir tai yra papildomas pinigų šaltinis ir būdas papildomai uždirbti pinigus elektroniniai parduotuviai. Tai šiuo metu kalbam su vienu labai dideliu prekiniu ženklu iš Skandinavijos ir jie sako, kad iš tikro kas vyksta dabar rinkoje, kad yra tie pinigai, kurie anksčiau, sakykim, yra pardavėjas, jis reklamuoja labai daug globaliai ir distributoriam duoda tik savo produktus ir kažkiek marketinginiams kaštams. O šiuo metu, kad vis daugiau yra lokalizuojama ir skiriama pinigų tiem distributoriam lokaliems ir jiems panaudoti tuos pinigus, tuos marketingo biudžetus, pasiekti aukštesnius pardavimus, o mažiau yra skiriama globaliai reklamai. Tai tikimės, kad šitas mūsų naujai kuriamas produktas, jisai padės uždirbti daugiau pinigų mūsų tiesioginiam klientam, elektroniniam parduotuvėm. O dabar tas pokytis paieškos sistemoje turėti kontekstinio pobūdžio klausimus, abstraktesnius, ar ne, tai yra
vėlgi, kada šita kryptis atsirado, ar čia, kai mes jau pajutom, prisipratinom dirbtinio intelekto patirtį, ar ne, būtent tada jau pastebėjot, kad anksčiau jau šitokių užklausų daugė. Iš tikrųjų, ChatGPT pakeitė. Lietuvoje iš tikrųjų dar, kad sakytume, labai stipriai, kad matytume tą pokytį, jisai dar tik prasideda, nes iš tų, ką matom, užduodamų klausimų arba tai, kas yra vedama į paiešką, tai yra dar tik tai pradžia, bet ta kontekstinė paieška, jinai ateina, ir jeigu kalbėt apie tą generatyvinius modelius, tai irgi turime vieną iš produktų, tai va tiesiog aš su kiekvienu klausimu plečiamės, kiek ta paieška apima daug ir tas generatyvinis modelis mes naudojame irgi ir turime produktą, iš karto duodu pavyzdį, turime elektroninę parduotuvę maisto produktų, aš ateinu ir daugiau kaip, sakykim, pardavimo asistentas, tai nėra kaip paieškos laukelėje, bet daugiau šiuo metu kaip pardavimo asistentas, galime sakyti, aš šiandien noriu daryti šaltibarščius tos pačius, kuriuos minėjau, kokių produktų man reikia. Ir iškart parodom receptą ir iš to elektroninės parduotuvės katalogo sudedam produktus, rekomenduojam, kuriuos labiausiai, kuriuos galima įsidėti. Ir iškart galima add to cart, dedam į krepšelį ir labai supaprastinam savo pirkimo procesą. Lygiai taip pat galime tęsti. Aš nevartoju pieno produktų. Ką galėčiau dėti vietoj pieno? Ir tikrai labai gudriai atsako ir pasiūlo kažką kito alternatyvaus, jeigu aš nenaudoju pieno, ką aš galiu dėti alternatyviai. Dar neišsemiama tema, atrodo. Kas dar slypi tose, kaip pasakyti, būsimose tendencijose, ką pastebit, kaip ta kultūra, įpročiai dar keisis ir ką mes dar pamatysim e-shopuose daugiau, galbūt jau kažką vystot ir galite atskleisti kažkokius tai planus. Tai iš tikrųjų tas generatyviniai modeliai, tikimės, kad tai galbūt irgi, sakykim, tai, kas sako kaip Gartnerio tyrimai, kad kažkas artimoje, sakykim, 3-4 metų laikotarpyje, kažkuris rinkos žaidėjas globaliai, jisai pasims 5% rinkos su generatyviniu modeliu panaudojimu sėkmingu. Šiuo metu mes tai matom kaip įrankį, tik tai bet ne kaip pagrindinį rezultatą. Tai irgi sekam rinką, žiūrim, kaip mūsų vartotojai elgiasi, kaip mūsų klientai elgiasi. Ir mums patiems tai yra irgi įdomu. Skiriam savo 10% laiko produkto developmento būtent visokiem bandymam, tyrimam, ką galėtume padaryti dar, bet taip pat ir sekam globalias tendencijas. Jūs dabar surinkat tam pačiam klientui labai didelį skaičių duomenų ir vėlgi apie tą kultūrą duomenų analitikos, ar ne, kiek jinai yra jau pažengusi mūsų rinkoje, nes aš galvoju, kad nu, ta pati apsipirkimo patirtis su generuojamais duomenimis ir jų analizė, nu, kai kurie dideli e-shopai tikrai labai didelius žingsnius padarė į priekį, nu, nežinau, ten jau priminimų tavo apsipirkimo intervalo, jau žiūrėk, galbūt jeigu tu esi ten nuolatinis vartotojas, jau tau kartojasi tam tikri namai tampa, tam tikras ar ne e-shopas, kiek mažesnieji, vidutiniai žaidėjai galbūt neįvertina turimų verčių ir gal neskiria tam resursų arba kaip tai galbūt jau pradėjo atidžiau šitą sritį vertinti. Aš manau, kad skiria dabar, kai tas laikas, kai reikia galvoti ir ieškoti būdų, kaip uždirbti, kaip tą klientą pritraukti, kaip tą srautą pritraukti ir kaip iš to srauto uždirbti pinigus. Aš manau, kad elektroninės parduotuvės tikrai galvoja ir tai analitikai pradeda skirti. Arba jeigu neskiria, tai tikrai pradeda galvoti, kodėl pas mane klientas ne per kokios tos priežastys. Ir tų prielaidų yra vis mažiau, nes tiesiog nebėra kaip galimybės remtis tik tai prielaidomis, tiek turi ateiti tą Excelį galų gale, jeigu tu ir nesieki kažkur, tu tiek turi kaip sako ateiti į tai, kur išrišaknis, kaip tos pinigus sugeneruoti. Tai dabar dar apie artimiausius planus yra kažkokių tai didelių planų netolimoje perspektyvoje pačios įmonės? Tai šiuo metu tas Lupa Ads yra mūsų, kaip iš produkto vystymo pusės, tai yra mūsų dabar smegenis užimtos testavimų, galvojimų, kaip čia kaip daryti su klientų kalbėjimu, tu pirmųjų savo MVP versiją jau paleisime irgi UK, tai irgi turėsime pirmą variantą ir tikimės, kad čia bus mūsų tas liftas, kuris mums padės atrasti savo vietą rinkoje. Svajojat apie, vėlgi, verslas pagal savo prigimtį, tarptautinis turi potencialo, kiek svajojat apie užsienio rinkų užėmimą? Nesvajojam, o tikslingai to siekiam. Tai bandom šiuo metu Lenkija, yra mūsų šiuo metu išskeltas tikslas, kol kas visai gerai sekasi. Pasibandėm savo rinką, tikrai atsilipimai geri, rezultatai geri, susirinkom sėkmės istorijų,
turime jau didelių klientų, kurie ateina, kurie šiuo metu integruojasi, tai po truputėlį eisim į tarptautinės rinkas. Mūsų įmonės yra, esame ribotų resursų, nes esame įmonė bootstrap business, tai reiškia, kad esame finansuojamės iš savo lėšų šiuo metu, tai einant į užsienį labai lengva išleisti pinigus, labai lengva greitai pabandyti išleisti, jeigu neina kitur, tai šiuo metu bandom Lenkiją, žiūrėsim kaip toliau, bet žinoma, tokių planų turim ir einam. Jo, founderių tokia ir komanda jūsų bootstrapintojų, ar ne, patyrusių ir žinančių, kaip to keliu eiti. Kaip susiformavo pati įkūrėjų komanda, kaip jinai atrodo, koks galbūt yra indėlis ir iš tos, nu, jau vis tiek galim galbūt kalbėti apie šiokią tokią sėkmę, o to mišinio rezultato toks įvertinimas pačios manim. Tai mūsų jungiantis dalykas ir vienintis yra tai, kad mes dirbam visi paslaugose daug metų ir visi norėjom dirbti su produktu. Nes paslaugos jos yra irgi labai žavios ir labai smagu jos įdirbti, bet produktas yra visiškai kita vertikalė ir šiek tiek kitokio žaidimo taisyklės. Tai esame iš skirtingų sektorių ir tai mums padeda pažiūrėti situacijas iš skirtingų kampų ir iš tikrųjų ir nepamiršti kažkių svarbių elementų. Tai turime vieną founderį, kuris, kaip minėjau, yra komercijų daug metų, tai jis yra tas, kuris gali duoti geres produktai, sim, ko reikia klientų žino, žino kliento kalbą pardavimui, kas jiems skauda, jis jaučia tai savo kasdienėje veikloje, tai mums padeda būtent iš to produkto vystymo dalies. Taip pat turime vieną įkūrėją iš žaidimų industrijos, iš žaidimų kūrimo industrijos. Tai visiškai kitas kampas, labai geras kampas, kuris padeda mums pažiūrėti situacijas kartais, kur mes žiūrim iš vienos pusės, iš visiškai kitos ir užduoti labai gerų klausimų ir pasiūlyti gerų pasiūlymų ir tą mūsų produktą vystyti įdedant šiek tiek to žaidiminio elemento ir vystant produktą taip, kad mūsų tas klientas elektroninė partuvė norėtų žaisti su produktu, kaip sakom, kad norėtų kaip kuo daugiau daryti pakeitimų patys, kad jiem būtų įdomu vystyti, daryti tas optimizacijas, kad produktas atneštų naudą. Aš esu pati iš didelės IT korporacijos, dirbusi daug metų, tai mano patirtis visai kitokia, aš esu labai procesų orientuota, į account management orientuota, į visko sudėliojimą lentynėlės. Tai mūsų šitas trijo, tas pagrindas, kur mes priimam sprendimus, tai yra, sakyčiau, labai didelė sėkmė, nes mes visi įnešam indėlių skirtingų pusių ir tikrai turim ar šių diskusijų kartais į kurią pusę eiti, arba kur yra esminiai momentai, bet kaip kol kas kaip sekasi gerai. Iš produkto vystymo komandos irgi turim labai skirtingų požiūrių į situacijas, turim vieną labai pozityvų, kitą tokį labai realistą. Irgi labai padeda, kad vienas, o viskas darom, tas palaukit, bet yra rizikos tokios, kaip mes jas įgyvensim. Tai toks iš dirbti komandoje ir su kuriais yra tikras malonumas, nes visi įnešam tą indėlį, visi esam seniorai, kaip dirbantis daug metų rinkoje ir iš tikrųjų atėję dirbti, suprantam, kad sėkmė yra uždirbama, kad turim tiesiog daryti kasdieną, ieškoti tų būdų, ieškoti tų variantų, klausyti kliento ir kurti produktą. Subalansuotai labai skamba, ar ne, viską taip pat. O gavosi natūraliai susidėlio, ar vis tik tai kažkokio tai planavimo buvo tų kompetencijų skirtingumo, ar taip, tik dabar atsigręžę galit pasižiūrėti, o neblogai sudėlio? Natūraliai, tikriausiai gavosi natūraliai, tai buvo noras ir vieno founderio ir kito kažką daryti, bet visada yra smagiau eiti kartu ir daryti, nes tu sumažini riziką, nes aišku, tai ta pradžia, jinai, tu niekada nežinai, ar bus sėkminga ar nesėkminga. Tai tie pirmi klientai, ties pirmas klientas jau buvo toks postumis ir ta mūsų komanda, jinai pradėjo aukti. Tai jinai suformavo, du founderiai pakvietė vienas, turėdamas idėją, pakvietė kitą prisijungti, sako, wow, kaip įdomu darom, ir aš atėjau kaip tas, kuris turiu, aš manau, kad matydami, kokios kompetencijos reikėtų, nes mes iš tikrųjų jau nuo pat pradžių mes galvojam apie įmonės plėtrą ir viskas tai, kas daroma dabar, iškart galvojam, kaip tai būtų galima įskėlinti jau šiame žingsnėje. Tai tiek ta mūsų visa vidinė dokumentacija, komunikacija yra anglų kalba, tiek iš techninės pusės, kad tikrai ta techninė klaida, jinai būtų ko mažesnė ir kad mes nebūtų taip, kad po 3 metų sakom, oi, ne, vis dėlto mes negalim apdoroti labai labai didelių skaičių, nes turim kažkokį iššūkį viduje, tai kaip nuolat šitą klausimą klausiam ir bandom dėlioti procesus jau dabar taip, kad galėtume staigiai kilti į viršų.
Tai tas kilimas į viršų vis tik tai siejasi ir su konkurencinė aplinka pačioje rinkoje. Kaip atrodo panašių analogų situacija rinkoje? Jau tikėtina vertina tai pasauliniam kontekste. Aš taip suprantu, vis tiek galit žiūrėti į konkurentus ir užsienį, ne tik lokaliai. Kaip ta rinka atrodo? Tai iš tikrųjų atidami į rinką mes irgi taip žiūrėjom, kad taip, turim konkurentų, turim globalių, žinom, kad mūsų išskirtinumas yra lietuvių kalba, sakykim, nes kiekvienoje paieškoje yra labai svarbu pačios kalbos apdirbimas. Tai mes lietuvių kalbą išdirbom tikrai gerai ir neveikin yra suprantama, tiek daugiskaitos, vienaskaitos su visais š, ž, b, ž. Tai šitoje vietoje matom privalumą Lietuvoje. Bet pradėję kalbėti su klientais, iš tikrųjų pamatėm, kad konkuruojam ne tik su tom trečiom šalim ir su panašiais įrankiais kaip mūsų, bet konkuruojam ir su vidiniam komandom. Nes šitas produktas arba paieškos vystymas yra labai įdomus developmento komandom ir vidiniam programuotojom. Ir jeigu, sakykim, tradicinė įmonė, tikrai labai dažnai ta diskusija būna, kad taip, čia, sakykim, verslo žmonės jie ateina ir jie mato tą privalumą ir puikiai supranta, kodėl yra gerai pirkti tą išorinę paslaugą, bet viduje būna, kad oi, ne, čia reikia daryti viduje, nes tikrai yra įdomu. Ir turime tokią neskų klientų stalčių, kurie sako, ne, darysim viduje. Gerai, jeigu reikės konsultacijų, tikrai sėkmės darykit, grįžta po pusės metų, žiūrėk, darėm, nieko, čia mum iki jūsų dar toli, ką galim daryti kartu, sakom, tai arba tada, sako, gal galim panaudoti tą dalį, kurią turim, tai arba mūsų produktas, arba jūs. Ir tai iš tikrųjų, sakau, toks į mėnesį po vieno sutikimo tokiu turiu, kur sakau, turim draugiškus pokalbius jau, žiūrėk, aš dar investuoju, dar mes padarysim, bet tai irgi laukiam rezultato, bet tai čia buvo toks iš vienas atradimas, kur tikrai nesitikėjom, kad tai yra mūsų vienas iš konkurentų viduje, bet irgi kitas dalykas, tai yra būtent, kaip minėjau, kompetencijos vidinės ir vidinio analitikų neturėjimas. Tai, jeigu mes kalbam su e-komercijos žmogumi ir jiem reikia apsiginti biudžetą po to, kad ta paieška kainuos tiek ir tiek per metus. Ir jisai turi turėti kažkokį atspirties tašką, jeigu jisai neturi atspirties taško ir jisai nežino, kad jo paieška naudojas 30%, 50%, 70%, jam yra labai sunku apsiginti, kodėl aš turiu tai daryti. Nes, kaip minėjau, vis dar, ai, tai čia paieška, tai kas ta paieška? Tu suvedėjai ir gavai atsakymą iš produkto prašymo. Tai viskas yra daug kompleksiškiau ir, sakykim, gal šitie du mums yra tokie, kur atradimai, kur nesitikėjom, kad jie bus. O pačioje konkurencinėje aplinkoje, tai mūsų labai pasirinkta pardavimo strategija, iš kurių mes irgi orientuojamės į developerius ir stengiamės, kad tas produktas pasiektų jų širdį ir jeigu darom, sakykim, demo sutikimus, tai jeigu žinom, kad iš jų bus techninis žmogus, tai irgi stengiamės, kad būtų iš mūsų techninės žmogus ir kalbėtų kuo daugiau techninę kalbą. O kur mūsų tas privalumas yra tai, kad mes, kai kalbam su elektroninė parduotuve, sako, mes galim padaryti paaišką jau su jūsų produktų informacija. Jūs atsiųskitum savo produktų duomenis, produktų katalogą ir mes jį sudėsim, kaip ta paaiška veiks iš tikrųjų. Ne taip, kaip mūsų skaidrėse gražiose jinai veikia, kaip mūsų sėkmės istorijose, bet kaip tai sprendžia konkrečias jūsų problemas. Ir tada yra, mūsų pardavimo konversija yra aukšta, nes mes ateinam į sutikimą ir jie ateina su savo problemomis, mes ateinam irgi su savo produktu. Ir jie sako, žiūrėkit, mums reikia taip ir taip. Gerai, mes pakeičiam iš karto, jie mato, kad jie tą patys galės pasidaryti ten per minutę laiko. Ir tada tų argumentų, kodėl ne, labai sumažėja ir pradedi galvoti, kaip iš tikro ta paieška gali padėti tau uždirbti pinigus, kaip gali padėti tą klientą tavo išlaikyti ir nupirkti produktą, kurį tu nori, kad nupirktų. Nes dažnai turbūt klientai kaip ir daugelį atvejų mokosi, ar ne, jis, kai sako, investuoja, tai tikėtina mokosi tame procese labai daug. Ir jeigu yra rinkoje produktas, kuris jau praėjęs tas pamokas, turbūt, vat, ar ne, ir sprendžiat tą problemą daugam. Įdomus kampas dar būtų vienas, tai yra, ar buvo situacijų, kai konkuravot su kita paieškos ar ne sistema ir vis tik tai pasirinko jūs, ar dar vat, tokių, sakykime, betlų nebuvo, arba jų buvo nedaug? Taip, jų buvo ir daug buvo, nes dalyvavom dabar dideliuose konkursuose, kur čia irgi prielaida, bet tikrai yra, sakykime, yra didelė įmonė, tai jinai tiek įvertina vidinės galimybės, dažnai ir sakom, kad mes vertinam vidinės galimybės ir pasiimam tris rinkos žaidėjus. Tai mums su Lietuva yra pakankamai lengva laimėti, nes, kaip minėjau, tai lietuvių kalba jie gali iš karto matyti, jie gali, sakykime, kad lietuvių kalba veikia, nes irgi turim čia
vieną didelę parduotuvę elektroninės komercijos Lietuvoje, kur investavo daug į globalų lyderį paieškos, ir Algolija mūsų jau mūsų rinkos lyderis, ir tos lietuvių kalbos neapdirbo. Iš jų nesugebėjo jos įvaldyti taip, kad pateiktų tokius rezultatus, kokius turėtų pateikti, kurie į kitos konversijos nuvestų. Tai su Lietuvo lengviau, užsienį lygiai taip pat esam dalyvavę konkursuose, kur laimėjom ir laimėjom, ką matom, tai mūsų galimybė keistis ir mūsų lankstumas, mūsų produktai ir tas iš kurių problemų įsprendimas. Mūsų vizualinė paieška dabar irgi toksai labai šviežias rinko dalykas ir labai mažai kas, mes kiek susidurėm, kad dar nesusidūrėm, kad jeigu dalyvavom konkurse, sako dalyvauti jūs ir kažkas jeigu atskleidžia, kad ta vizualinė paieška turėtų kažkas ir pateiktų. Tai irgi matom kaip savo išskirtinumą. Ok. Tie patys didžiausi žaidėjai, jeigu mes kalbam apie Lietuvos rinką, tai dažniausiai kalbam apie Baltijos visų šalių rinką, ar ne? Kaip čia tada atrodo dalyvavimas ir tas skirtingų kalbų aspektas, kiek tai, nu vėlgi, nežinau, lietuvių kalba ar ne, kaip stipriausias produktas ir čia tikrai žinot ir turit know-how, jeigu kalbam apie va, tas kitas šalis, kiek tai, nu, va, tu gal atsakysi, kaip čia bus teisingiausia, bet aš klausiu, kaip man tiesiog yra smalsu, kiek keičia patį produkto lygį, jeigu mes tiesiog jungiam latvių, estų kalbą, lenkų, kiek tai jum įneša darbo, ką jūs turit nuveikti, ką turit padaryti ir kada tas produktas vat, vėlgi pasiveja Lietuvos lygį. Pasimam tą kalbų analizerį vadinamą, kuris yra kažkokia bazė kalbos ir tada nuolat tobulinam, žiūrim, kaip jinai veikia. Tai su lietuvių kalba, aišku, lengva. Latvių, estų irgi testavomės daug grįžtamojo ryšio sulaukiam ir šitaip tobulinam. Matom, kad kažkokios dalies neapdirba. Tada grįžtam ir žiūrim, kaip galim patobulinti. Su kitomis kalbomis tai užima laiko. Tiesiog irgi dabar Lenkija, tai mes irgi testuojame su lenkų kalba ir su elektroninių parduotuvių informacija ir nuolat irgi žiūrim, kaip galėtume tą kalbą tobulinti. Vis irgi įvedam kažkokius funkcionalumus, kurie ten padėtų atskirti mums arba ten kažkokį rasti lengviau klaidas. Tai yra nuolatinis darbas. Tai šiuo metu mes galim pateikti paslaugą daugiau nei 30 kalbų. Ir įdomiausiai būna momentai, kai sakim, turėjom nesenai su klientu iš Dubajaus. Ir tai buvo arabų kalba. Ir mes bandom ten žiūrim, čia irgi tos generatyvinius modelius čia kaip ir suvedam. Nu, sakom, tai tu mums suvesk. Nu, čia anglų kalba buvo daryta, dabar tu suvesk arabų kalba ir mes įvesim, pažiūrėsim, ar supranta. Ir taip įvedam ir taip visi, veikia. O, sako, puikiai veikia. Ir taip visi, tai irgi ta pradžia iš tikrųjų, jinai... Pradžia irgi yra gera, bet aišku, mes siekiam maksimo, kad ta paieška veiktų geriau su atitinkama kalba. Ir kad bet jums tobulinant to native vietinio kažkokio žmogaus reikia, būtina, kad tai pasiekti lygiai, ar ne? Taip, iš tikrųjų reikia, taip, reikia. Ok, nes čia turbūt kažkokį tai darbą ar negalit padaryti, taip. Bet reikia ir atitinkamo resurso. Ok, tai labai įdomus aspektai, reiškia... Kalbėdami apie pasaulinės ambicijas, ar tokių turit kažkokių tai dar didesnių svajonių šiek tiek daugiau metų į priekį? Taip, turim. Tai mes planuojam šį viską, sakom, tai mūsų tas planavimas yra 3 metai. Mes savo Excel'į turim 3 metų į priekį. Tai taip, tai tikimės, kad tai, ką uždirbam, investuosim ir plėsimės. Tai iš tikrųjų matom užuomazgų ir Amerikoje turim ateinančių netgi pas mus pačius užklausos irgi turim pirmosius klientus, kurie bus jau mūsų portfelyje, jau dabar yra integruojami, jau esam infrastruktūrą pasistatę Amerikoje ir tik laukiam ateinančių tų klientų, tik tai be pasileidžiančių klientų. Tai vienas iš tikslų Amerika ir Europoje žiūrim į tas šalis, kur e-komercija tik tai kyla, nes vakarų Europą, tai e-komercija jinai yra, jau sakom, pasiekusi tą savo piką ir ten jau ateiti yra šiek tiek sunkiau, negu eiti į kitas šalis, bet irgi toksai šiuo metu fokusuojamės Lenkiją, pasižiūrėsim kaip seksis ir žiūrėsim toliau į kokią rinką, bet turim irgi taip pavienių klientų, iš Portugalijos turim klientą, vokišką klientą, tai jie kažkur iš vidinių kažkokių, ar iš užklausų ateina tiesiog, arba ateina iš dalyvavimo parodoje, tai po truputėlį savo tą bazę plečiame. O kokie pardavimo kanalai jau čia kalbam apie tokį bazinį lygį, jum padeda geriausiai atrasti klientus, susirasti, ar jūs vis tik tai pakanka būti
pasiviem, nes pats produktas labai geras, ar ne, jau tik tai tenka dirbti su tais lycais užklausom, kaip atrodo pačių pardavimo procesas. Pats pardavimo procesas, tai iš visai nesnai analizavom, kad labiausiai pasiteisina, tai mūsų partneriai agentūros. Tai yra elektroninės agentūros arba tos agentūros, kurios kūrė elektroninės parduotuvės. Nes jie yra ekspertai, kurie vis tiek turi kažkokius produktus mylimus arba turi savo požiūrio kampą ir nori, kad ta paieška veiktų maksimaliai gerai ir elektroninė parduotuvė, ir jie yra kaip mūsų ambasadoriai ir iš dabartinių, ką mes turime iš partnerių, tai kurie pabando mus, jie ir toliau mus siūlo ir nori dirbti su mumis, nes mes labai greit atsiliepiam ir užklausas jų programuotojų komandos ir rezultatas yra tinkamas ir ta galimybė prasitestuoti su klientų duomenimis, klientų dalyvaujant, tai iš tikro tokios kaip ir visos kortos atvirtos. Lygiai taip pat mes į savo kontraktus įstraukiam punktą, kad jūsų rezultatai bus geresni negu yra dabar. Ir jeigu ne, mes įsipareigojame kaip gražinti pinigus arba sumokėti baudą, kitaip apibrėšime. Ir jie irgi yra garantuoti, kad tas bus rezultatas pasiektas. Tai, sakykim, iš pardavimo kanalų čia veikiantis labiausiai, kur yra mūsų barjerai didžiausių pardavimų procese, tai yra tai, kad integracija. Tai nereiškia, kad integracija yra labai ilga, jinai gali užtrukti nuo kelių dienų iki kelių savaičių arba ten mėnesių, bet nereiškia, kad visą laiką reikia dirbti, tiesiog jeigu tai yra sudėtinga sistema, bet tiesiog mes galim atsidurti, jeigu tai yra didelė įmonė, jų elektroninės parduotuvės vystymo kažkur žemėlapyje, nežinau, ten 25 metų Q4 ir tu esi toje vietoje ir to nepaspartinsi, jeigu tai yra jų strateginiai sprendimai. Ir didelėse įmonėse paieška užima kritiškai svarbią vietą ir elektroninės parduotuvės tą supranta ir jos labai daug laiko skiria naujo tiekėjo paieškai, įsitestavimui, įsiaiškinimui, daug susitikimų būna su klientais, būna 5-6 susitikimai ir taip susijungia iš elektroninės parduotuvės 8 žmonės, 10 žmonės, iš visą techninę komandą, ten koks produkto owneris ir iš verslo žmonės ir turim daug tokių gerų diskusijų, gerų klausimų, kad mūsų produktas būtų pasirinktas arba kitas. Ir kitas dalykas, kaip minėjau, kad e-komercija išgyvena tos laikus, kur jeigu tu padarai klaidą, tu anksčiau galėdavai pakankamai pigiai tą klaidą ištaisyti. Dabar, kai tiek ir lėšų vidinių nėra ir lygiai taip pat IT paslaugos, jos yra kaip brangios, tai jeigu aš padariau klaidą, pasirinkau ne tą paiešką, man nepakeisti pakankamai sudėtinga. Tai aš irgi gal šešto vietoj, nenorėdamas priimti sprendimo, vis kažkaip ieškau, kaip nukelti šiek tiek tą sprendimą. Visiškai. Taip, nes jeigu aš priimsiu ir sakysiu, kad čia jie, ir mes įsigėm ir tai nepasiteisina, tai gali būti, kad tai bus kaip mano toksai asmeninės kaip rūpestis po to. Tai čia visas B2B pardavimo toksai visa turi B2B pardavimo tokią grandinę su visais tokiais elementais, spygliais ir iš tiesų tai patrodytų ganėtinai sudėtinga patį tą lycą vadinamą privesti iki galutinio kontrakto, aš įsivaizduoju. Turit daug strateguoti, ar ne, turit, aš ką girdžiu, tai labai gerai identifikuojat pagrindinius asmenis, kuriem iš esmės turit parduoti, kad jie paskui parduotų įmonės viduje. Iš ties kompleksiškas atrodo procesas, bet gal yra kažkokios bendros pamokos, patirtis, kurias galima apibendrinti ir išsinešti tiem, kas iš ties dalyvavo B2B pardavimuose. Arba kartais tik pradeda ir nesupranta, koks tai yra žveris kartais, ar ne, kad tai taip, kad dabar atsakinėjai į 22 metų birželio mėnesio laišką, po 2 metų. Tai aš tai žiūriu, kad vis tiek visi mes esam žmonės ir kiekvienas mūsų, kad ir dirbdamas, jeigu galvojame apie didelės įmonės, vis tiek kaip turim kažkokią savo problemą, kurią sprendžiam, arba skaudulį, kurį sprendžiam. Tai jeigu tu pataikai tą skaudulį, tai tikimybė, kad tu būsi vienas iš tų, yra didelė. Ir tu turi padėti jam įspręsti jo problemą, kaip pavyzdys, įdėti sutartį KPI-sus paieškai. Jeigu aš to niekada gyvenime nedirbęs, man tą labai sunku padaryti, nes aš net neįsivaizduoju iš vis, kas tai yra. Bet aš negaliu sakyti, kad aš nežinau. Tai tu irgi tada labai gražiai prieini prie to, kad tu jam kaip ir pačiam padedi suprasti, bet iš tikrųjų tu jam parašai kaip kartais tos, kad jisai įsidėtų, jisai reikalautų po to, pavyzdžiui, nes irgi, jeigu ten gaunam RFP,
kad tu padedi sudėlioti jį, kas privalo būti paieškoje ir kad mes negalim naudoti RFP, kuris buvo prieš 4-5 metus kurtas, nes dabar per tuos 5 metus beveik kardinaliai pasikeitė kai kurie elementai ir galima reikalauti daug gudresnių dalykų iš paieškos, negu buvo galima prieš 4 metus. Baudą teko kada nors pritaikyti? Ne, neteko. Kol kas neturim nei vieno išėjusio kliento, tai iš tikrųjų džiaugiamės. Ir kaip mes sakom, iš tikrųjų mūsų klientai yra mūsų darbuotojai. Sakot, kiek čia jūsų įmonė yra, sakom, iš tikrųjų mūsų klientai, mes kiekvieną klientą iš tikrųjų labai vertinam kaip tą, kuris duoda indėlį ir labai jaučiam, kad labai serga už mus kaip mažus. Tai man toks yra irgi, kad kaip jums sekasi, tai koks naujas klientas. Tai yra tokia, kaip toks džiaugsmas, kad iš tikrųjų tas yra palaikymas ir rekomendacijos. Jeigu mes kažkokiam, sakykim, padalinį Lietuvoje įdengiam, kad jie sako, mes rekomenduojam čia ir globaliai ir tikrai norim, kad jums pasisektų, ir čia jūs labai gerai darote viską, tai džiaugiamės to. Bet kartu ir tampa tokiu, kad aš galvočiau, po truputėlį kompetencijų centru, kuriam pas kurios suplaukia labai daug įvairios informacijos, ar yra tam tikra mintis kažkaip tai galbūt tą komercializuoti dalį ar ne, nes pas jūsų plaukia vėlgi daug agreguotos informacijos, matot daug įžvalgų, ar yra kažko kaip tą, sakykime, panaudoti dar tolesnį plėtrą arba kaip atskirą verslo nišą, nežinau. Labai geras klausimas, nes kyla tokių diskusijų. Šiuo metu dėl savo vis tiek esame ribota komanda ir tų minčių vis kyla ir tą visą reikia suvaldyti, nes turim kažkokį fokusą pasirinkti tą momentą, nes tiesiog būdami visur nebusim niekur. Tai tikrai matom daug informacijos ir ypač su Google analitikais dabar pasikeitusiais ir tų kompetencijų reikalingumo, tai tikrai yra tų idėjų, tai būna pasidalinam su kitais, jeigu žinom, kad jie dirbo toje srityje ir ten kažkokios irgi pasidalinam mintimis. Lygiai taip pat pas mus grįžta su mintimis, sako, žiūrėkit, aš čia prieš kelis metus norėjau daryti ir taip susarčiu, man čia neišėjo, neturėjau irgi ar ten laiko, ar fokuso, jūs gali daryti taip. Tas dalinimas jis tikrai yra didelis ir ką mes jaučiam šiaip, tai sakim, mažesni ypač, mes tokie tampam kaip centru, kadangi mes jūs bendravim pakankamai daug, paaiškai toksai, kur sakim, to bendravimo, tai mes tikrai įdedam pastangų, mes norim, kad mūsų kiekvienam klientui pasisektų. Tai užmesgam ryšį ir tikrai skambina klausiu, žiūrėk, man čia reikia to, čia mūsų ten tas, šita sistema neveikia. Gal turi kažką parekomenduoti? Ir toks, sakyčiau, pakankamai dažnas dalykas, kur grįžta pas mus rekomendacijų. Tai mes irgi džiaugiamės, kad atrodom kompetentingi ir apimam ne tik paiešką, tiek susitikimų metu, bet pažiūrim ir plačiau, nes mūsų komanda ir programuotojai jie turi patirtį ir dirbę yra e-komercija ne tik su paieška, bet su e-komercija bendrai daug metų. Tai tas indėlis, kurį mes duodam, tai nėra tik paieška šiuo metu, bet yra ir papildomos tos įžvalgos ar mintis, kur būtų galima patobulinti. Mes, aišku, lygiai taip pat negalim skaityti klientui, kad ar ten tavo paieška blogai veikia, arba ten tavo parduotuviai kažkas ten, ar greitis yra netoks, kokio reikėtų. Tai visada irgi yra ta riba, kiek tu gali. Okay. Bet pati bootstrapinimo kelionė reiškia kol kas be išorės kapitalo, kaip jūs vertinat šitą sprendimą ir vėlgi to sprendimo pliusus, nes vienos kelionės kryptis yra ganėtinai aiški, tu parodai tam tikrus rezultatus, prisitrauki ir eini per tuos ar ne etapus. Čia turi galbūt kitokius galvos skausmus, kitokius iššūkius, bet kartu ir kitus privalumus. Kaip tau pačiai atrodo šita kryptis kol kas? Privalumas tai yra fokusas, kad mes galime iš tikrųjų savo fokusą nukreipti į įmonės auginimą ir į klientų bazės auginimą. Tai tas kompetencijas, kurių mums trūksta, ką mes galėtume gauti su fondu, mes paskambinę bet kam tikriausiai, kaip galim tą konsultaciją ir būna nuvažiuojam, pasitariam ir tikrai tą matom kaip Lietuvos startuolių bendruomenės privalumus ir kreitą palaikymą vieni kitų. Tai taip, turim ribotus resursus, bet taip pat ir turim galimybę rinktis. Ir, sakykime, aš rinkdamas į klientą, ar ten, sakykime, mes kažkur dalyvavom konkursę, aš turiu galimybę ir tą kainą pasiūlyti, sakykime, ten kažkokią mažesnę, vien dėl to, kad tą prekinį ženklą pasimti, nes aš žinau, kad man nereikės atsiskaityti kažkur, kad o kodėl tu pardavai iš tiek. Nors, aišku, mes tą kainą laikome kaip panašia ir turime savo nusitatę kainodarą, bet man tai duoda laisvės ir galimybės irgi rinktis. Ir tos mūsų diskusijos, ką mes turim kartu, jos yra auginančios mūsų visus ir leidžiančios mums irgi kažką išbandyti, pasižiūrėti. O kodėl, sakykime, mes bus trepinis nuo pradžių, tai tikrai
turėjom tokį tikslą ir dabar, esam toj stadijoj, kur sakom, produktas yra geras, bet tam augimo kelyje tas finansavimas būtų naudingas. Tai tiesiog atsidūrėm situacijoje, kai atsidūrėm, kad du iš mūsų founderių, tie, kurie investavo, jie nėra aktyvus į įmonės darbuotojai, nedirba pilno etatu, jie yra tokie patramieji. Tai nesurinkame to 80% pilnai dedikuotų žmonių, kurie dirbtų. Tai šiuo metu, sakom, auginam iš savo lėšų ir kai pasieksim jau tą kitą lygmenį, kur sunkils kiti klausimai, kai bus jau mūsų kompetencija pilnai įrodyta, kad mes tą galime daryti su ta struktūra, kurią esame, tai tikimės, kad svarstysime ir kitus variantus. Bet tai irgi šiuo metu tai nėra mums kliūtis, mes tų pinigų uždirbame ir galime investuoti į tolesnę plėtrą. Ji nėra tokia greita, kokia galbūt galėtų būti, bet mes matom tą kaip judės ir kaip minėjau, kad mūsų produktą kartais užtrunka 2 metus vyksta derybos. Tai, ką mes darom dabar, tai, ką aš darau dabar, jeigu su tiesniais klientais, tai rezultatas matysi kitų metų gale tik tai. Bet kartu ir turbūt, kaip tu jau minėjai, vertikalė verslo yra visiškai kita ir galimybės tada atsiveria visiškai kitos, nes tai nėra tas grinasis paslaugų verslas, kuris vis tik tai turi savo labai plėtra yra sąlygota turimo resurso neišvengiama, ar ne, turi būti tas ryšys natūraliai, nes o čia tikėtina su ganėtinai mažais resursais galit tapti dar labiau patrauklus, ar ne, ir į ateitį. Dar šiek tiek norisi apie tą pačią e-komerciją. Mes visi su žinomais visais įvykiais atradom naujas galimybės viso to, kaip tai dabar atrodo praėjus 3-4 metam, ar ne, po visų e-komercijos didelių pokyčių, kaip ta rinka šiuo metu atrodo, kuo gyvena ir kokios tendencijos. Tai iš esmės rinka auga, vis dar auga, ta globaliai jinai yra, kad apie 7-8% globaliai jinai vis tiek auga, bet kaip minėjau, yra tai, kad tu dabar turi tą kiekvieną investuotą eurą, turi ateiti gražą. Ir tai yra graža nebe po kelių metų, bet neturi ateiti čia ir dabar, kad mes išlaikytume. Tai iš tikrųjų girdėjau gerą palyginimą, kad e-commerce yra panašiai kaip aviacija. Aviacija yra, kad uždirba visi aplinkui, bet ta įmonė, kuri parduoda bilietus ir skraidina keleivišrui, jinai neuždirba arba uždirba mažai, o visi, kas aptarnauja, kas moko. Tai lygiai taip pat yra komercijai, kad aplinkui visi uždirba daug, bet uždirba iš elektroninės parduotuvės, bet pati elektroninė parduotuvė, jos maržos yra pakankamai mažos, jeigu žiūrėti kitus verslus. Tai mes labai norim padėti tiems verslams kažkaip tos pinigus uždirbti papildomai, ne tik iš to ankainio prekės, bet lygiai taip pat padėti ir su tomis reklamomis, ką norime dabar daryti, kad jie galėtų būtų kaip papildomas, kaip pajamų šaltinis. Taip pat, ką matome ir ką matau, kad paslaugos, kad vartotojai ar potencialus pirkėjai, jie labai nori gero aptarnavimo. Daug kas apsipirkinėja globaliai, apsipirkinėja kitose elektroninėse parduotuvėse, kitose šalyse ir nori to paslaugos gauti aptarnavimo, greito pristatymo, jeigu kažkas problemos, iškart gauti atsakymą, iškart gauti kažkokį sistemui suvaikščiojimo informaciją, kad viskas suvaikščia, greit atgavo pinigus. Tai irgi reikalavo papildomų investicijų, o šiuo optimizavimo laikotarpiu turi labai rasti balansą, kad tiek iš pardavėjo pusės, tiek iš pirkėjo pusės būtų galima užtikrinti maksimaliai gerą aptarnavimą elektroninėje erdvėje. Tai apibendrintai galima matyti, kad vartotojų reiklumas didėja labai stipriai, o pačiom elektroniniam parduotuvėm yra didelis iššūkis, ar ne, tą poreikį patenkinti, nes vėlgi mes dažnai prie daugelio dalykų esame įpratę, ar ne, turi būti jau dabar norim, kad grąžinimas būtų patogus, taip, pristatymas sklandus, kad informuotų, dar personaliai informuotų, norim taip, taip, viso paketo labai didelio ir stipraus, ar ne, ir čia iš ties atranda tam tikrą nišą, kurioje bandot pagelbėti, ar ne, šiek tiek daugiau uždirbti, bet labai įdomus aspektas ir klausimas susijęs irgi su B2C tendencijos ir produktų, toks labai ženklus progresavimas, pastiprėjimas, ar pajutai pati darbe būtent B2B sektorė, kad iš esmės irgi atsirado tam tikras reiklumas tau kaip vadovai, galbūt tavo komandai, vėlgi greitis, informuotumas, tas atrodo, šioks toks trendas, bent jau mes pastebėjom vidui, kad jis
ką B2C segmentas išmokė, tuos pačius B2B vadovus greitai užsisakyti maistą, nusipirkti internetu, visą kitą, labai gražiai persikelia į kitą sektorių, kuris, nu, savaime šiek tiek turi kitą dinamiką. Ar jaučiasi patiems tas, kad, na, reikia daryti pokytį, kitaip organizuoti darbą, kad ir tas B2B procesas ir klientas jaustųsi bent kiek panašiau, negu, nežinau, užsisakinėdamas maistą labai greitai, efektyviai. Tai kol kas mes, kadangi mūsų klientų bazė plečiasi, mes dar esame maži ir tikrai skiriam daug dėmesio, tai mes šiuo klientams sakom, personalinį dėmesį skiriam maksimaliai, kiek galim, bet irgi suprantam, kad pasieksim tą lygį, kai nebegalėsim. Tai šiaip tikrai jaučiasi ir jie nori, kaip priminėjau, ne tik ateiti su paieška, bet jie nori gauti ir kompleksinius atsakymus į kitus klausimus ir kad mes atsakytume ten kartais būna, tai pasakyt, kaip ta mūsų įmonė, kuri čia mūsų ten aptarnauja, ar gerai jie čia daro, ar gerai tą kodą, ar gerai čia integruoja, pasakykit tiesą. Tai tokiu, iš tikrųjų, kaip norima jau ateis kompetencijos ne tik produkto, bet norisi to tokio bendro vaizdo ir tikrai norisi tos geros patirties. Taip, matosi. Irgi grįžtant prie e-komercijos, kur vienas iš trendų lygiai taip pat B2B labai stipriai eina dabar į e-komerciją. Irgi, kad tikslas yra, kad visi užsakymai būtų daromi ne per vadybininkus, ne telefonu, bet viskas eitų į e-komerciją. Kad irgi būtų suefektyvinami jų vidiniai procesai. Ja. Mes irgi apie tai labai daug galvojam, kaip kontorą matom ten potencialą, bet turbūt ne viskas iš karto. O jeigu kalbėtume vat, ar ne, apie tą iššūkį, ar ne, šiek tiek, aš galvoju, kad į tokiame mikro lygį, ar ne, komandos valdymo lygį irgi kaitina aplinką. Tiesiog tas poreikis, ar ne, greitai reakcijai, skambučiams, e-mailams, ar ne, rezultatui tam pačiam, ar ne, vėlgi kartais jis yra sudėtingesnis iš savęs, bet greitis ir noras turėti greitai nesikeičia, nes yra įprotis jau kažkur besiformuojantis. Kaip tau sekasi vadybinti vidinę komandą, kaip vat, palaikyti, nuimti tą karštį ir galbūt kažkokie yra principai, kaip tu organizuoji, kad ta pati komanda būtų. Tai mūsų komanda yra brandi, čia irgi gal toksai yra privalumas, kad mes visi esam nudegę jau su tais laiškais 11-12 nakties. Tai mes šitą vietą turim labai aiškias, sakym, taisyklės, sakym, mano filosofija, kad mes einam ne sprinto maratoną bėgam. Tai mes turim įkvotis, turim saugoti save pirmiausia ir pirmiausia viskas yra apie žmonės. Ir tikrai tas kliento neatsakymas ar kažkas nepakeisėm, jeigu tai bus ne dabar, o rytoj iš ryto. Tai šito vietoj aš pati ir savo pavyzdžiui stengiuosi rodyti, kad taupykime jėgas ir fokusuokime esminius dalykus. Nesakau, kad tai visada pavyksta, bet iš tikrųjų irgi tas ir nuolat kalbam viduje komandos, kaip ten slėko žinučių mažiau, kaip laiškų mažiau, kaip mums susifokusuoti į tą darbą, kažkur turim ten padaryti dienoje, ką planuojam, ir kaip pasidalinti tos klientų ateinančias užklausas, susitikimus, kurių kartais būna visą dieną, kaip mums irgi suvaldyti tiek ir tą kliento lūkestį, kad jisai būtų patenkintas, bet taip pat, kad ir mes, kaip neužsisuktume tame nuolatinėme poreikiu ir kažkokiam strese, kurio visiškai nereikia, nes jisai nėra čia ko stresuoti dėl užklausos, neatsakytos per valandą. Tikrai taip. O tenka, vėlgi, komanda brandi, tai tavo turbūt daro įtakos vadovavimo, ar ne stiliui, kaip tu dirbi su ta brandžia komanda ir kokie pagrindiniai principai. Čia tai lengva, iš tikrųjų, tai su tokia komanda, aš žinau, kad kaip sakau, čia kaip, kad tai yra laikas labai trumpas, kai mes galim tokioje mažoje komandoje, mūsų dabar yra 7-8 žmonės, kai galim tokioje mažoje komandoje dirbti, nes tai yra taip smagu, tu iš tikrųjų kaip daliniesi ir mintimis, ir gali padiskutuoti, argumentuoti, ir prieiti kažkokį išvadą, labai greit kažką pakeisti, jau kažkas netaip įvyko. Tai šitoje stadijoje to vadovavimo turi tiesiog žiūrėti, kas motyvuoja žmonės, kuriem reikia, ką jis pats dar vidui gali pasimokyti ir komanda važiuoja pati. Tai mes visiškai esam self-organized komanda, jeigu žiūrėti. Tai šito vieto tikrai reikia netrukdyti. Tai reikia netrukdyti, taip, reikia netrukdyti, kartais užduoti klausimų ir žiūrėti, šiuriu, kad mes išlaikytume tą maratono įvaizdį ir išlaikytume, kad šiuriu neužvarytume, kur nereikia kartais. Čia lengva, bet kaip minėjau, mes taip pasakom, kad mūsų yra darbuotojai vis kaip klientų bazė, kad mūsų klientai yra, tai čia yra, irgi mes bendraujam su tais klientais savo nuolat ir palaikom ryšį ir klausiam, kaip mes dar galim padėti ir ar atnešam tą rezultatą.
šitam valdymui reikia laiko ir reikia tiesiog išklausyti. Tai čia gal tiesiog reikia turėti dvi ausis ir klausyti. Okay. Tai ir visiškai pabaigai pavadinimas, ar ne, jūsų įmonės Lupa Search. Pasidalink idėją, kas slypi už to ir kokią žinutę slepia. Taip, turim pavadinimą Lupa Search, tai lupa kaip lupa, padinamas stiklas. Tai paieška yra mūsų kaip kliento padinamas stiklas, tai ką jisai sako, arba norim, arba ausis to, ką išgirsto. Tas search atsirado kaip mūsų pagrindinio produkto identitetas, identifikavimas. Labai fain. Tai aš, Rasa, noriu tau padėkoti už skirtą laiką, smagiai pasikalbėjom, industriškai, sakyčiau, ganėtinai giliai ir tikiu, kad davei labai gero kokybiško turinio mūsų klausytojams, o tau asmeniškai ir visai komandai didžiausios sėkmės ir pirmin. Ačiū. Ačiū už pakvietimą.